Nu ką, sveiki atvykę į naują video blogą. Šiandien turim visai įdomų projektą. Nusipirkom šitą busą iš policijos komisariato. 26 metų Fiat Ducato. Ir bandysim jį paversti į geimerio svajonę, geimerio kambarį, streamerio vietą. Neleido priknydyti. Aš apakęs. Fiat Ducato autobusas, buvęs policijos konvojaus automobilis, su juo buvo vežiojami sulaikyti asmenys į teismus. Žodžiu, su Dovydu bandysim jį paversti. Geimerio vietą grafiką. Nu tai parodai, ką čia nupirkai. Tai šitą busą nupirkom už 3000 eurų. Likučiai lygia. Nu, turim tikrą ridą, 109 tūkstančiai dabar. Nuo 26 metų skaityk, buvo išdytas tikrai gerai. Turim didelį ekraną ir turim gale kamerą. Nu, čia tai kamera jau labanaktis, man atrodo. Labanaktis, reiks naujos? Manau, kad reikės naujos. Šiuo visai patogu būtų atbulai važiuojant, matyti, kur varai. Nu, aš manau, kad pradėsim nuo paprastų dalykų. Sutvarkysim lubas, sienas, grindis pradžiai. Pasidengsim kažkokiam tai dangom normalesnėm. Ir paskui pagalvosim kažką dėl stalo. Čia būdavo grotos iki čia. Čia vasidėdavo sulaikytas asmuo, kur aš sėdžiu. Juos veždavo, čia sėdėdavo pareigūnas. Sulaikytas skyriaus apšvietimas, konvojavimo skyriaus apšvietimas. Štai reikės palikti. Gražiai įsirengti sienas, čia padaryti stalą. Būtų gerai kažkoks tai apšvietimas. Bent jau pagrindas pradžiai, paskui žiūrėsim, manau. Tai aš siūlyčiau lupti viską lauk pradžiai, pasižiūrėti, kas čia darosi po tom plokštę, po tom grindim, apsidengti sienas, lubas naujai, susidėti grindis kažkokias ir pagalvoti dėl stalo. Va, ta įrankis užteks tokio, manau. Man tik tokio? Manau jo. Nu, kaip pradedančiajam gerai jisai. Bandom atsipirkti paskui, jeigu ką bandysim nugręžti. Štai viso gero. Irgi visą gerą. O tik reikia būtinai surinkti visus varžtus, nes paskui patys pervažiuosim. Neima. Neima, čia pridžiūrė. Kiek lobio. Čia man atrodo kažkas iš to autobusiukų ne tik tai kalinius vežiojo, bet dar ir namų remontą pasidarė. Ne, šitą reikia tiesiog nugręžti. O ne, trūksta dūmai. Man atrodo, aš radau gerą, kai kurio mums trūko. O, pats tas. Rūdžių kalnas. Dar papurišiu. O, šitą. Pažiūrim, ką jis lepiasi po šitų kilimų. Gal pinigų kokių dar čia bus? Kaip čia išsiima šitas? Va, toks meistras aš. Gerai. Oi, kiek čia dar daug laukia. Oi, laisvai. Be vargo. Tam varžtai basta, bet tam turim grąžtą. Gali gal pakelt be basta. Aukščių žemė. Ups. Reikės išvežti. Kai vešim, žinai ką? Kai varysim pirkti dalykų, užvešim į stambą gabaričių. Ką? Nu ką, mes dabar nuėmėm linoleumą, turim šitą plokštę. Nu, plokštė atrodo nesupūvus nieko. Manau, išsišluojam ir galėsim dėti naujai. Ainam, prisišluosim. Bet kur šiukšlių nemetam. Turim specialią šiukšlinę. Tiesi mano rankos. Šitas busas realiai 184 cm, mano ūgis. Galiu pilnai atsistoti. Bandom šitas atsukti. Čia turbūt soliuko laikiklis. Šitas nenori atsisuka. Tai savo pusėje susitepė ir mano palikai sausus. Jo. Niekas nesupuvė, viskas geros būklės. Nu, geros būklės, nes policijos pareigūnai, žinai. Maks prižiūrėjo. Gerai, dabar šitie dar du liko. Bet žinai kas, kad netinka raktas. Čia yra 8, o čia yra 6, o čia yra 7, kurio neturiu. Rip. Rip. Baigtas projektas. Viskas. Nu ką, ačiū. Pabandom dar kažką sugalvoti. Čia gal ką rasim. Lemus. Palatai, kelinto reikia? 7, 8. Tikrai turėtų būti. Tokio 7, radau. Palatai, pažiūrėsiu 7. Ne,
Tinka. Čia pats nesmagiausias atsukimas, nes gali nusimušti nagus ir nenori suktis. Tai tu man paaiškinti, kodėl jis neįsistato. Ne, šitas burbuliukas nuotų įlysti vidų, jis neįlenda. Atneš plaktuką. Jos biškė... Oi, oi. Pažadint. Ne, ne, žinom, nulaužiu čia. Okay. Oba! Nulaužiu. Lūžo varžtas šitas. Lūžo raktas. Nežinau, kas man dabar bus naudojo. Man atrodo, čia reikia rimtesnių įrankių. Reikia uždėti apsaugas. Išluš šitas, ar ką jis išluš? Gerai, neišluš. Dabar reikia nusigręžti visas panelės tas. Dabar bus ilgas ir nuobodus darbas. Šitą pertvarą, manau, irgi išimam. Jie labai juda, žinom. Lūžo. Iš lūžo lentynos. Ir kalbės iš karto. Tu primės kradom pinigų. Paro. 5 centai. Bet čia jau euras ar litai dar? Čia 2004 metų litas ir dar kažkoksai jubiliejinis gal. Eik tu, paro. Gaga. Nu va, siena išimta, erdvės atsirado. Nu, tipo, kemperiu dabar. Bet ant kiek vietos pabaigėjo iš karto. Gerai, dabar reikia šoninės panelės pabaigti, nusisukinėt. Opa. Opa, yra. Žiūrėk su visais mygtukais. O, žinau, dėl ko tau neveikia užraktas, čia atjungtas. Aik tu. Jo. Žiūrėk, mes čia išnešim į lauką dabar. Blamo, kokia didelė šita panierka. Oi, tu bišai. Neįsitraukė šitas. Pabandyk dar. Čia tavo davė atsiktumas, ne? Aha. Tai gerai, galima laužyti. Tikrai ne. Aš jau girdžiu iš juoko, kad liko sveikų kokie 30%. Nu ką, išėmėm sienas. Reikės jas išsiplaut, pasiruošti dangos apliejami. Bet prieš tai mums reikia važiuoti apsipirkti. Kilimo, klijų, laidų, varžtų, kniedžių, takteipo, zateškių. Nulaužiai, aš turiu pinigų. Aš nulaužiu jau. Imam tris šitas būrės. Jo. Pilkas, ne? Jo. Paimsiu tokio universalaus, bus ir kolonėlėm. Kiek čia metrų? Čia yra 20 metrų. Užteks? Užteks ir kolonėlėm. Gerai, dedam į skrynę. Žinau, ko neturim. Varžtų. Linoleumą. Čia va tavo danga. Gerai, pakviesiu konsultantį. Šito norėčiau 2,5 metro. Jau metą ant 2,5. Taip. Jo, jo. Dovi, pirmi. Už Stalino leumą 9 eurų primučiai. Čia normalu? Apšakoja. Apšakoja. Galit padaryti maldą, nes šia labai brangina. 127,30. Aha. Nu, turės prabangės grindis. O, vaikinė, čia dar plauksim. Dar man. Nu ką, apsiprekinom, viską linoleumą turim, klijus turim. Opa, neužrakint. Net nesirakina. Kas gali lysti į policiją su tomu sėkiu? Kaip čia dabar nenam? Ten gal padėti reikia. Kaip paleidžiu tavo. Ne. Vaikinė. Sveiki. Turim linoleumą vieną ir tokį stiklą audinį. Ne, ten toks pat tada padydžiu, tenai, jo. Jo, po tuo.
Viską priduosim tvarkingai. Jo, viską priduosim tvarkingai, nesam kažkokie vandalai. Į mišką nevešim. Apa iš karto važiuokit, pasirašykit. Tai krauna. O kur ta plokštė iš stiklo audinio? Ta? A šitą tai ne, čia mašinos detalės, čia mes ne. Ne, gal, čia ne. Toks stiklo audinis. Ne, nu mašinos detalių, o čia prie lango parašyti mašinos detalės. Ai. O ir nepriimtų. Supratau, kitą kartą žinosim. Nusipirkom 3 plokštės po 5 eurus. Šitie purškiamikliai po 12 eurų. 24 eurai. Linoleumas 95 eurai. 3 metrai ant 2,5. Čia yra kampukas. Šitas kilimas 75 eurai. Laidas 12 eurų. Diskeliai po 3 gal eurų. Panelės po 8 eurus. Apšvietimas. Dar vienas apšvietimas. 2 LED juostos po 20 eurų. Šilti vyriai po 3 eurus. Iš viso yra 193 eurai. Plius kilimas ir linoleumas. Dabar, manau, reikia išsisurt vidų, išsišluot, kur įmanoma. Nu, maks išsivalyt viską, nusiplaut panelės tas senas, nusiplaut čia visur šūdas. Ir pradėt klijuot kilimus, dažyt vidų ir kloti linoleumą. Dar vienas darbas, reikės išmušt visas senas kniedis. Čia bus jau reikalų. Gerai, let's go. Matosi kažkoks progresas biškiai. Jo. Nu, regresas gal pavadinti progresu štai. Ne, čia tokie skirti klienti. Yra, bet sakau, čia buvo žinai kaip įgėda iš kliuotojų. Kaip gražiai. Nu gerai, tai dabar reikia išsiplaut, išsivalyti sienas, dažysim šitas visas arkas baltai. O plaunam dėl to, kad nusijimtų visas purvas nuo paviršiaus ir klijai liptų gražiau. Pradėsim surinkėje. Dabar iškalam 164 kniedės. Kadangi dažom šaldytuvą, tai šaldytuvo dažai turėtų su epoksidu būti visai gerai. Čia pasidengsim tiesiog, kad šiam momentui pasidengiam keliais plonais sluoksniais. Bus balta full, nėra pats geriausias variantas, bet laikinai tikrai kažkiek laikys. Svarbiausia, niekada nedažyt iš karto pilnai iki baltos spalvos, nes tada nubėgs, bjauriai atrodys bjauriau negu bjauriai. Kuo plonesni sluoksniai, tuo geriau. O, matau, kad jau... Jau visai... Jau dažas. Jau. Dar du sluoksniai kokie, ne? Manau, jau. Ir bus jau taip šiek tiek geriau negu buvo. Ir šiek tiek blogiau negu galėtų būti. Bet blogiau negu galėtų būti, teisingai. Operator nori? Nori. Ką reikia, manau, išsitiesti visą šitą kilimą ir išsidėliosim tas detalės, bus žinosim kaip ką taupiau. 5 metrai 20. Gerai, čia geroji pusė, nusivalys. Čia tiek daug to kilimo. Ai, čia ir stogui, nepamiršk. Viso nevidėjo. Dabar atsinešam tas plokštės ir jas reikia susidėlioti ir išsipjaustysim, jo. Vis
tau skaučia kaip lego. Jo, nu. Aišku, žymai, bet va dabar ir susiplanuosim kaip. Bet reikia nedaug čia tų žymų, žinok. Čia yra blogoji. Taip. Tai reikia mums dėti taip plokštę, kad geroji pusė ir lentos ir šito kilimo būtų vienoda. Jeigu netyčia, pavyzdžiui, formą tokie, mes kitaip tada neuždėsim to kilimo, tai geriau visas dedam vienodai. Taip, supratai? Ką pasakau pats, nesupratau. Eik tu žiauri lengvai. Nu va, vieną detalę turim. Ir kaip gerai pjaut ant žolės, tu nebėjai nieko suprasti, grindų jokių. Das ist fantastisch. Raidė žemė. Jo, jo, kur meti peilį ir paskui brėži savo žemę, kiek pasiekė. Jo, dabar mes brėžėmės žemę. Čia dedamas tiesiog. Bet mes nežiūrėjom, blemba, šiaip tai grybai. Nežiūrėjom, kad būtų raštas visų vienodai. Taip, būt gali vienu taip, kitu taip. Eik tu. Va čia tai biškai prasileido, manau. Čia, man atrodo, biškai prasileidom. Žinai ką, sudėsim ir pamatysim. Bus taip mano. Tai bandom išsipuršti šitą. Čia reikia ant abiejų paviršių papuršti jos. Palauk 5 minutės ir tada sudėt. 5 minutės? Tai ko mes laukiam? Gal daugiau? Pabandom taip. Tai dabar 5 minutės laukti? Nu, tai prašom. Tai maždaug, kad 5 cemai liktų, įtemk. Limpa gerai, žinok, jaučiu. Tai dabar reikia ją prispaust gal kažkuom. Reikia, žinai, kaip dėt. Žinok, žinau, darom taip. Dedam čia ir reikia dėt kažkokį tai svorį. Tai paspirtuko dėžė ždė. Nu, čia tikrai prisipaus gerai. Limpa tipo? Gali dėti taip ir kaip, na. Sandwich. Purškia kai naujas. Dėki prie savo. Kol suvažinėjom dabar, buvom šitiem šudėliukam. Neišauk man jie. Kabių. Ieškojom kabių. Jų neradom. Vienose namuose ieškojom, antrose namuose. Radom 3 tos steplerius, bet neradom kabių. Sudeginom gal pusantros valandos ir turim... Turim 25 kabių daugiau. Turim realiai va tiek va šovinių visom šitom plokštėm. Pusė su šitu aparatu sudarysim ir pusė su kitu. Nu tai ką, nieko nelaukiam, darom, nes saulė leidžiasi, tu nieko nematysim. Tai žodžiu, mes dabar išgėrė 2 espreso, daug šokolado. Biškį pasibūsinau, bet vis tiek jėgų jau nėra. Mes knisomės, kol nuimėm šitus, bet kas nuimės šitą kilimą, tikrai prasiknis. Nu tai čia ateities kartoms. Arba dar variantas jos nukarpyt. Gal nukarpyt? Su tom replytėm, kur aš turiu, knipeksus. Gal blemba? Tai va, reikia karpyt geriau bus. Tik šitų reikia čia visus paslikti ir susirbti. Nu ką darosi biškį tamsu, tai įsijungsim apšvietimu. Tu jokauji. Kaip diena. Nu, kaip diena ir naktis. Blemba, matai, šeštoj vietoj toks išlinkimas yra, kitaip bus palaida, jeigu darysiu vientisą. A, jau kitas tai gal lygesnis. Gal bus kitas lygesnis, tikėtinas. Nu, čia negaliu šitoj vietoj kitaip padaryti. Dar vienas variantas yra čia daryti biškį kitaip. Nekniedit juodas vaštukus. Į tas skylės? Jo, žiūrėk, kokias aš paimu. Tokius. Ne į tas, net ne į tas skylės, o tiesiog į kampus. Naujas vietas. Pademonstruok. Ir viskas? Ir viskas būtų. Be jokio kniedimo, be jokio skylučio, bet tokiais juodais gražiais varžtukais. Kodėl ir ne? Nu, man tai čia ledas, ką žinau. Nu, atrodo gerai. Pažiūrim tik tai ir šitą detalį. Šitą. Čia gal ir gut. Nu ką, didžiausia plokštė, pati sunkiausia. Tik pirštus atsargiai. Bam. Nu viskas, dan.
Donelaitis. Gerai, dabar reiktų užizoliuoti tos laidus kol kas. Kaip? Izoliacija. Neturim. Yra, nėra bus. Geltona, raudona, juoda. Permatoma, dvipusi, siauresnė, platesnė, armuota. Mašininė, manau, geltona. Neužsidegs busas? Ta ir darau, kad neužsidegtų. Izoliuojam ir paslepiam kitai projekto daliai. Kniedeklis? Tokio aparato nematęs gyvenime. Kaip jis veikia? Kniedijimo principu. Kniedijimo principu? Taip ir maniau. Pritraukė. Nori priknėdyt? Aš? Nu. Nori. Ateik. Sveiki čia dėl knėdėjimo. Jau priknėdėjau. Neleido priknėdyt. Aš apakęs. O vaikinė. Reiktų kaip iš karto atrodo kitaip. Dabar į mane. Nu. Kaip ir gut. O, pagavo. Yes. Yra. Bet kai pirmą kartą laikant įrankius softbaltose rankose, skaitau, kad gal ir neblogai. Nu ką, įsikarpėtinom sienas, visai nice atrodo, čia visą padarėm ir liko paskutinis gabalas prie slankiančių durų. Paskutinis gabalas šiam epizodui, tada griepsimės dar grindų per šiandien ir likusios dalys liks kitam kartui. Nes dabar yra lygiai 12 valandų, planavom baigt apie 7 vakaro, biškį prasilinkim su realybė ir laiku. Koks planas? Planas, reikia mum persiviniuot linoleumą, kad ilgoji dalis būtų taip išilgai. Prie to krašto prisistumt atsipjausti ir turėt šitą ir šitą liniją jau gerai išdėsti. Ben. Žinai, kaip bando va išsitiesti ir tada reikia susiviniuoti išilgai. Geros grindys. Bet žinok, jei sugadinsim linoleumą, 9 eurų kainavo. Tai ne, aš mokėjau. Tiesos yra. Pakelk šitą daiktą, aš pasimatuosiu. Gerai, čia taip. Perfekt. Pala. Čia tai iš akies vadu. Žinai, kiek čia šitas? Čia tai yra belen, kiek čia yra realiai 2 eurų. Daugiau vadu. Nu ką, parodysim galutinį rezultatą šiandienos. Galutinis rezultatas toks. Grindys gražiai sudėtos. Sienos. Kaip diena ar naktis? Tikrai, nes dieną pradėjom, naktį baigėm. Nu visai geras jausmas. Nu ką, 3 valandas ir baigėm šios dienos darbus. Išsitiesėm linoleumą, susidėjom sienas. Šiam kartu tiek, pirmą dalį baigėm ir pratęsim, manau, dar kokias 2-3 dalis. Bus pakeis. Viso gero. I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell them I love you. You wanna be a boss, do it like I do.